Migracijos skersvėjai. Laidą rengė Mykolo Romerio universitetas. Sveiki, žinių radijo klausytojai. Čia Saulius Spurga. Šios dienos laidos tema – laimės ekonomika. Pristatau dalyvius. Mykolo Romerio universiteto docentą Algirdą Mankevičių. Labą dieną. Sveiki. Ir Lietuvos socialinių tyrimų centro darbo rinkos tyrimų instituto vadovą Boguslavą Gruževskį. Labą dieną. Labą dieną. Algirdas Mankevičius yra Mykolo Romerio universiteto rektorius, tačiau šioje laidoje dalyvauja kaip mokslininkas tyrėjas. Kalbėdami apie padėtį Lietuvoje dažniausiai minime įprastus ekonominius rodiklius – bendrai vidaus produktą, infliaciją, investicijų srautus. Pagal svarbiausiai rodiklį bendrojo vidaus produkto augimą Lietuva yra tarp pirmaujančių ES valstybių. Tačiau šitas veiksnys, kitaip nei daugeliu kitų atvejų kitose valstybėse, nekoreliuoja su emigracija. Nepaisant to, kad ekonomika auga, emigracija tik didėja. Akivaizdu, kad čia veikia kažkokie kiti veiksniai, nefiksuojami oficialiosios statistikos arba liekantys tarsi paraštėje. Pasvarstykime, bendrasis vidaus produktas – objektyvus rodiklis. Tačiau kitaip pagalvojus, jis mažai ką reiškia, o svarbu tai, kaip mes jaučiamės. Todėl vis dažniau vartojama sąvoka, susijęjanti subjektyvę žmogaus jausiną su objektyviais ekonomikos rodikliais. Tai laimės ekonomika. Ir, kiek galėčiau spėti, laimės ekonomika koreliuoja su emigracijos rodikliais. Kaip galėtų būti analizuojama, apibūdinama laimės ekonomika? Gerbimas Algirdai, kokie rodikliai, kaip galėtų būti matuojama, apibūdinama laimės ekonomika? Na, tų rodiklių gali būti įvairių. Na, ir yra įvairių. Na, tarkim, ekonominio pasaulio bendradarbiavimo organizacija, BPO, ji turi visą rodiklių sistemą. Labai įdomus yra Kanados gerovės indeksas, kuris irgi laimės ekonomika per mandalos principą, kas arčiau yra laimės ir labiau nutolusios sferos sudėlioja. Na ir ten visada yra sveikata. Visada yra ir ta materialioji gerovė, tarp kitko be pinigų laimės, kaip ir be sveikatos negali būti, bet vien tik sveikata ir vien pinigai laimės irgi netneša. Taigi įvairūs rodikliai bendruomeniškumo, balanso darbo ir likusio laisvalaikio, kiti dalykai, jie yra labai svarbus, jie yra išmatuojami ir pagal tai jau skaičiuojamas yra gerovės, gyvenimo kokybės arba laimės indeksas ir skirtingose šalise jie yra tie indeksai nevienodi. Bet labai svarbu dar pažiūrėti į gylį, kaip kiekvienas rodiklis yra matuojamas. Na, tarkim, Kanados gerovės indekse na, yra sveikata, laisvalaikio, apskritai viso laiko, tam tikro balanso rodikliai ir švietimo. O švietimo rodikliai suskirstomi, sakyčiau, labai prasmingai, suprantant, kas kūrė gerovę apskritai. Apie kieno gerovę kalbam? Mes visada kalbam apie žmogaus gerovę, visuomenės, valstybės, pasaulio, planetos. Ir štai todėl kanadiečiai labai išmintingai, jie yra švietimo šitą indeksą suskirstę į matavimus, kuomet matuoja, tarkim, nuo nulio iki 5 metų amžiaus vaikų ir vietų iki mokyklinėse įstaigose santykį. Toliau jie matoja 5 metų amžiaus vaikų vystymosi pasiekimus 5 balų skaliai 5 svarbiausiose vystymosi pasiekimuose. Toliau matuoja, labai įdomus rodiklis yra 12-13 socialinės emocinės kompetencijas, ko mes iš viso net nematuojam. Galiausiai, tai, ką mes galbūt matuojam, dalyvaudami OECD tyrimuose, PISA tyrimuose, matuojam bazinius pasiekimus. Po to jie pereina į suaugusių žmonių laikotarpį, 20-24 metų dalyvavimą aukštajam moksle, na ir paskui mokymas visą gyvenimą toliau, reiškia, likusios kohorto žmonių. Taigi, kanadiečiai labai taikliai nusitaiko į esminį potencialą, nes šiaip laimės šaltinis yra žmogus, jame glūdi neribotos galimybės ir kaip valstybė, visuomenė sugeba šitą potencialą išlaisvinti, ne tik per švietimą, bet per ekonomiką, sukonstruoja tokią ekonomiką, kuri leistų žmonėms laimingai gyventi toje šalyje yra esminis strateginis valstybės politikos uždavinys. Iš tikrųjų, šis rodiklis, kaip dabar apibūdinote, laimės ekonomika kur kas giliau
vertina žmogaus jauseną, atskleidžia daugybę pusių, žmogaus savirealizaciją. O gerbimas Bogustovai, norėčiau paklausti, o kaip yra Lietuvoje? Kokia situacija yra Lietuvoje? Mili kolegos, aš atsakysiu trumpai apie padėtį Lietuvoje, bet labai norėčiau susieti su gerbamo rektoriaus čia pradėta, reiškia, tikrai puikia ta sistema, Kanados pristatymo ir sistemos elementus. Ir aplamai tą požiūrį, kuris vienaip ir kitaip nėra toks naujas. Dažniausiai mes šia laikiniai visuomenim girdim apie laimės ekonomiką kaip visai naują fenomeną. Vat ir jūs irgi anonse pasakėt, kad realiai jau dabar vertinama ne tik, reiškia, BVP, bet tik tai yra nauji rodikliai. Faktiškai jie nėra nauji, paprasčiausiai aišku, taip nebuvo charakterizuojami, taip nebuvo atskirai sukurta, mokslinių tyrimų sritys. Dabar yra mokslinių tyrimų sritys, yra savo žurnalai, aišku, daugiau Amerikoje, bet dabar vis plačiau mes Europoje turim tą patį ir panašiai. Bet dabar noriu grįžti prie kito. Aš noriu pasakyti, kad jūs visiškai, Sauliu, buvo teisus, sakydamas, kad laimė ir migraciniai procesai yra labai tampriai susieti, ypatingai tampriai susieti ir ta koreliacija yra tiesioginė faktiškai ir, kaip sakau, labai stipri. Ir pažiūrėkit, ką norėčiau tik trumpai priminti mūsų, reiškia, klausytojams. Gal daugelis, gal skaitė, gal girdėjo, reiškia, bažnyčiai, reiškia, Evangelija pagal Luką, ne? Ir ten yra fragmentas istorijos apie sūnų palaidūną. Tai faktiškai yra emigranto arba migranto istorija. Jeigu trumpai, tai ten buvo elementas, kad jis, reiškia, susijėmė savo dalį, reiškia, kažkai turtą, galim sakyti, musiškis žmogus, tai išmoko kažko, taip, pramoko, arba kažkaip buvo užugdytas šeimos, tada, reiškia, iškeliavo, po to trečias elementas išeikvojo savo lobį, po to kentėjo, tada tuomet susimastė ir iškeliavo pas tėvą, reiškia, reemigravo į Lietuvą. Tai, žiūrėkit, faktiškai fenomenas visiškai analogiškas mūsų šiandien situacijai. Žmonės išvažiuoja, taip, po to kažkas pasikeičia, apsigalvoja grįžta. Tai realiai, mėly kolegos, yra čia trys elementai, kurie mums labai svarbus ir visiškai susieti ir su laimė, ir su emigracija. Pirmiausia, kad turim konstatuoti, kad ir išvykstama, ir sugrįžtama, siekiant geresnio gyvenimo. Ir niekam nėra, čia, mėly kolegos, nieko naujo. Faktiškai, jeigu paimsim visą... Bet kas tas yra geresnis gyvenimas? Gerai, to apibrėšim. Faktiškai, jau buvo gerbiamo rektorius pasakyta. Jau buvo pasakyta, žiūrėkit, jis ten įvardino tos dalykus, bet mes tai galim priartinti šitą. Aš tik noriu pasakyti tikrai atsakingai, kad jeigu mes paimsim visą žmonijos tą rašytą, reiškia, žmonijos istoriją, faktiškai, pradedami nuo Šumerio Gilgamešo, taip, tuomet jau ten, kaip pirmas rašytinis šaltinis mums žinomas, taip, žmonijai šiandien žinomas, faktiškai traktuoja apie laimės turinį ir apie jos įtaką, žmogui ir žmogaus gyvenimą. Tai dabar galima sakyti, kad nieks pasaulyje nepasikeitė. Žmogus siekia laimės ir nėra kito tikslo. Problema yra, kad mes esam visi skirtingi. Ir pagal, reiškia, laimės ir ekonomikos, ir aplamai, reiškia, fenomenologinė, reiškia, laimės koncepcija, kiekvienas turi savo laimę, jinai visus mus skiria ir pasirodo nelabai mus skiria. Formaliai atrodo, mes esam labai skirtingi, bet realiai, kai mokslininkai stebi, reiškia, elgsina žmonių, mes esam pakankamai panašus. Ir vat, galima mūsų visus sugrupuoti į tokius, sakyčiau, septynius pogrupius. Pirmą pogrupį sudaro 60% visų mūsų. Tai mes, kurie 60%, kurie siekiam materialinės gerovės ir materialinių malonumų. 60%. Tai reiškia 10%, kurie siekiama saugumo. Taip, ir tie, kurie siekia saugumą, jie gali tenkintis mažesniais atlyginimais, vienas žodžiams arba saugumas, ir tokių žmonių yra nemažai. 10%, mažiau šiek tiek 70% žmonių, kurie siekia dominavimo, tada gali būti, aišku, pinigai kaip dominavimo šaltinis, bet nebūtinai, jie gali dominuoti faktiškai būdami tarp girtoklių lyderiais ir jiems to pakankas, patenkintas dominavimo poreikis. Ketvirta grupė, tai būtų siekia dvasinių vertybių, taip, ieško gyvenimo prasmės ir panašiai, čia yra sunkiausiai valdoma grupė. Tuomet reiškia 5% kurie ieško adrenalino, įtampos, nuotykių ir panašiai, tokių aišku irgi turim. 3% yra tinginiai, kurie faktiškai ieško būdo gyventi kitų sąskaitą ir 2% kiti, kurie neėjo iš šitas grupės. Ir dabar tas labai arti yra to, kaip migruoja mūsų lietuviai. Kaip lietuviai migruoja? Iš tikrųjų labai įdomu, nes jūs čia pateikėt psichologinės tam tikras charakteristikas, psichologinius tipus ir kaip vis dėlto tai siejasi su visuomenėje esančia padėtimi. Bet laimė irgi yra psichologinis fenomenas. Kaip jau buvo, reiškia, rektorius pasakyta, tai yra vidinės būsenos. Faktiškai psichologinis fenomenas. Galima nieko neturėt būti laimingam ir galima turėt viską ir baigt gyvenimą kilpui. Aš šitoj labai įdomioj vietoj padarysiu pauzę.
ir po pertraukos pratęsim, o šiuo metu priminsiu, kad mano pašnekovai Lietuvos socialinių tyrimo centro darbo rinkos tyrimo instituto vadovas Boguslavas Gruževskis ir Mykolo Riomerio universiteto docentas Algirdas Monkevičius. Aš kreipiuosi dar į gerbiamą Boguslavą. Jeigu jūs vis dėlto trumpai atsakytumėte į šitą klausimą, vis dėlto kokia padėtis Lietuvoje yra su laimės ekonomika ir kas vis dėlto verčia žmonės tokiais kiekiais ir tokiom apriptim migruoti? Nu gerai, žinokit, kaip dabar nusikliai nueiti, kadangi vis tiek mes su rektoriumi iš akademinės erdvės, tai mums labai sunku sakyti, o taip savo tiesiai atsakant jūsų klausimą, reikia viską pagrysti. Nu tai žiūrėkite, tam, kad atsakyti, kaip atrodo migracija ir kaip jinai sėjasi su, reiškia, su žmogaus laimės koncepcija, tai mes galim pasinaudoti paprasčiausiai profesorius Kumpikaitės valiuninis tyrimų, tai paskutinius kaip pagal laikotarpį, kuris parodo, kiek žmonių išvažiuoja iš Lietuvos dėl kokių priežasčių. Nu, tai mes ir matome, mėly kolegos, kad 60% lietuvių pagal tą tyrimą išvažiuoja dėl žemų atlyginimų. Tai faktiškai apie 67% absoliučiai važiuoja dėl materialinių siekių. Tada jau ten, aišku, kažkur 10% daugiau išvažiuoja dėl studijų, taip, tai gali būti, jie gali pagal įvairias grupės, yra dalis žmonių, kurie paprastai ieško nuotykių panašiai. Ir labai puikiai, žiūrėkit, tikrai negalima sakyti, kad lietuviai važiuoja vien dėl pinigų. Dominuojanti grupė važiuoja dėl pinigų, tai nuo torvalų. Tai tokia yra mūsų prigimtis. Bet žiūrėkit, visai gražu būtų čia žinių radijui priminti tokį Kastutį Marčiulyną, taip, kuris irgi dažnai čia yra anonsuojamas jo, reiškia, spektaklis, taip, mono spektaklis. Tai ponas, reiškia, Kastutis išvyko į Pietų Koreją pas vienuolius mokytis dzen budistinės praktijos. Visiškai ne ekonominė kryptis. Mūsų, reiškia, VU socialinio darbo katedros magistrai, bakalaurai važiuoja, tikrai žinau porą pavyzdžių, į Pietų Ameriką savanoriauti. Taip? Taip, bet taip, aš dabar noriu truputėlį, mūsų laida tikrai trumpa, be abejo įtikinantis iš vienos pusės argumentas, kad važiuoja dėl didesnių atlyginimų, bet aš vis dėl to, kai žiūriu į įvairių valstybių statistinius rodiklius ir į kaimininių valstybių, ir į tokių valstybių kaip, pavyzdžiui, Slovakijos, reikėtų tikrai su padidinimo stiklu žiūrėti ir ieškoti skirtumų. Būtent atlyginimų vertinime ar to pačio bendro vidaus produkto vertinime, o vis dėlto su emigracija jie iš esmės jokių problemų didelių ir neturi, o emigruojama tik iš Lietuvos. Todėl vis dėlto matyt tie kiti elementai, jie irgi svarbus. Yra minimi tokie dalykai kaip saugumas ir fizinis saugumas ir socialinis saugumas, nedarbo lygis, šešėlis, korupcija. Ir man atrodo, dar yra vienas toks rodiklis, kurį retai mes minime, bet jis yra ypatingai svarbus, tai yra pasitikėjimas. Pasitikėjimas ir institucijomis, ir valdžios institucijomis, ir vieno kitu. Na, be šito mesgi nesukursime iš tikrųjų visuomenės. Gerbiamas Algirdai, kaip jūs matote, kokie vis dėlto tie veiksniai veikia laimės ekonomikos komponentai, kurie nėra geri pas mus, nėra patenkinami? Na, pasitikėjimas yra visuomenėje, kuri yra turinti sanglaudą vadinamą. Ji yra įtrauki visuomenė. Ta, aš pasiremčiau dabar turbūt Europos komisijos rekomendacijom, kurios, na, užvakar atrodo, nesenai buvo paskelbtos. Ir tarp kitko, ten jie labai taikliai sudėliojo, aš sakyčiau, ir išvadas, ir nurodė būdus, kaip reikėtų reaguoti tai, kad gal Lietuva iš tikrųjų neatsiliktų tiek, na, nuo beveik kaimininių šalių. Nesakyčiau, kad nuo visų, bet nuo tų sėkmingesnių tikrai atsiliekam. Ir štai, ką Europos komisija pastebėjo. Na, mes per mažai surenkame į biudžetą mokesčių, gerokai, apie 12% mažiau negu vidurkis Europos Sąjungos. Tai vienas dalykas. Taip, mes mažiau kaip 40%. 29, o Europos Sąjungos vidurkis 41 yra. Tai ženkliai. Bet svarbiausiai, kam tai mokesčiai surenkami? Jie pirmiausiai yra surenkami tam, kad mes galėtume teisingiau paskirsti, nes ekonomika tai ir yra. Kaip pagaminama, kaip yra paskirstomas gerybės, kaip vartojamos ir kaip per tai tenkinami žmonių poreikiai, vat būtent tie laimės poreikiai. Tai yra esmė. Vadinasi, štai čia tas socialinės ar laimės ekonomikos pagrindinis principas yra pažeidžiamas, todėl kad ir Europos komisija tą pastebi, yra per didelis, yra ir skurdo plotis, ir gylis, ir tie kontrastai. Na, kaip tik tais pasitikėjimą labai pakerta. Kitas ar dalykas yra, tai turbūt šešėlinė ekonomika. Jos mastai dar labai dideli yra.
Ir ką sako Europos komisija? Štai tuos mokesčius reikia nukreipti investicijas į žmonės. Ir pasako kaip? Į visas ir visų tipo mokyklas, kad jos iš tikrųjų būtų kokybiškos labiau, o tai reiškia, apie ką mes nuo ko pradėjom. Atskleisti kiekvieno Lietuvoje gyvenančio žmogaus potencialą geriau, jį geriau panaudoti ir tokiu būdu, štai aš sutinku, sukurti ir materialinę gerovę, be kurios nieko negali būti, na ir visus kitus poreikius. Tarp kitko, na, mes žinom, kad maždaug 50% mūsų charakteris nulėmė tą būseną, bet 40% nulėmė štai tuos sąlygos. Kaip žmogus atskleidžia savo gebėjimus, kaip jis sugeba juos panaudoti, galų gal laimingiausiai tie, kurie susilaukia aplodismentų. Tai nesvarbu, ar jis įkirpėjęs, ar jis yra senos atlikėjęs. Jūs pradėjot sudėtingais pavyzdžiais apie Gilgamešą, kuris buvo emigrantas. Aš manau, kad iš tikrųjų tai yra ir sena problema ir bendražmogiška ypatybė. Bet yra teigiama, kad galbūt lietuviai yra tokio charakterio, galbūt jie iš tikrųjų geriau prisitaiko, geriau moka ieškoti savo patogios vietos, lengviau atsisveikina, galbūt kiti sieja tai su tam tikra trauminė mūsų praeitimi, istorijos tam tikrų palikimų. Kaip jūs tai vertinate? Ne, man atrodo, kad kaip tik yra laikotarpiu, pavyzdžiui, jeigu mes žiūrėsim padėti Lietuvoje 2005-2006 metais, faktiškai iki 8 metų, visą tą laikotarpį, tai nebuvo nei aukštos emigracijos, nei čia buvo mokami milijonai. Faktiškai padėtis buvo, aišku, kitokia negu šiandien, bet buvo pakankamai patraukli, tokiu būdu tie visi argumentai, kad lietuvių tauta yra kažkokia kitokia, netiesa. Tai yra pakankamai drąsi tauta, tai tiesa. Mes nebijom dalys, faktiškai vidui yra tokia drąsa. Tikrai reiškia per tos visus istorinius bangavimus, tikrai galima sakyti, čia yra išsaugota dar ta individuali drąsa. Mes neturim kolektyvinės drąsos, tai mums labai trūksta, pavyzdžiui, atitinkamai neigiamai veikia mūsų valdymų sistema, bet individuali drąsa tikrai yra ir dalys iš tokio jūs pasakė, tai tik reikėtų pozityviai vertinti, kad tikrai yra ta individuali drąsa. Bet kita pusė individualios drąsos yra atomizavimas, tai yra visuomenė iš tos individualios kiekvieno žmogaus drąsos nesusiformuoja visuomenė. Aš žinau, kad laiko turi nedaug, tai aš negalėsiu sureaguoti jūsų pastabą, kadangi aš norėčiau užbaigti tą, dėl ko atėjom, reiškia. O faktiškai, aišku, būtų gerai eiti ir kitų kelių, bet jaučiu šiandien nespėsim, liko, reiškia, turbūt 5-6 minutės. Mėly kolegos, pirmiausiai, ką reikia pasakyti dėl to, ką minėjom apie laimį ir emigraciją. Turim, kaip sakau, problema sena kaip pasaulį. Ir prieš Kristų, ir po Kristaus faktiškai yra visaim tas pats. Tai yra, žuvis ieško kur giliau, žmonės ieško kur geriau. Ir jūs manęs paklausite, o kas yra tas geriau? Tai nėra sudėtinga. Faktiškai, kalbant apie mūsų emigrantą, aš kalbu apie vidutinį, tai vidutinį, tai faktiškai tas geriau, galima sakyti, ta pageidaujama Lietuva, kada žmonės nenorėtų išvykti arba norėtų grįžti, tai yra patrauklios gerai apmokamos darbo vietos, tai yra galimybė, kad darbo vietos būtų ir jos minimaliai atitiktų žmogaus lūkesčiams, jeigu yra, okay, tai sutarta. Antras, ne darbas dėl darbo, o darbas dėl pajamų. Tai šiandien reikia mokėti vidutiniškai į rankas 800 eurų. Tai visai nedaug, mums nedaug trūksta, jeigu mes normaliai. Bet taip ir yra. Vilniaus apskritai yra virš 900. Ne, aš kalbu apie rankas disponuojimų, kolega. Tai absoliučiai. Tame reikas nedaug. Mes faktiškai nieko galėtume nedaryti, jeigu tinkamai perskirstume. Jeigu mums pridėtų tos 12%, atitinkamai sustiprinti personalo santykį su savininku pasisavinam dalimi, faktiškai nieko nedarant, išeinant iš jūsų redakcijos, mums jau būtų atlyginimą padidinti, reiškia atitinkamą sumą. Jie čia pinigai šitie Lietuvoje yra. Okay. Antras punktas. Trečias, tai būtų aukštos kokybės vaikų ugdymo sąlygos, puikiai labai, reiškia, gerbio Algirdo pasakyta, reiškia, buvo Kanados ta idėja, kad tikrai reikia kiekvienam vaikui suteikti šansą pasijaus žmogumi, nors nėra pilno šeimos, nėra pajamų, nėra ką pavalgyti vakare ar iš ryte, bet turi būti per pedagoginę sistemą viskas. Ir paskutinė, reiškia, efektyvus valstybės valdymas, kad tikrai mes tikėtumėm perspektyvą ir jinai būtų pagrįsta ne ideologija, bet konkretus žingsniai, kuri pasiekė kiekvieno iš mūsų sąmonė. Gerbiamas Algirdai, ką vis dėlto reikėtų daryti, galbūt ir Lietuvos valdžiai, kad bent tam tikri laimės ekonomikos elementai atsirastų ir vyriausybės požiūryje, vyriausybės programoje, bet ne taip formaliai, bet iš tikrųjų, ką mes turėtume daryti? Na, paradoksas, programos yra. Taip, aš ir netgi, sakyčiau, Lietuva 2030, tokia strategija, ir dabar galiausiai vyriausybės, ta darnios Lietuvos, taip, taip. Realiai ten viskas surašyta. Ko trūksta? Trūksta sėkmingo
nu, aš sakyčiau, profesionalaus įgyvendinimo. Ir čia žinot, kur yra paradoksas. Profesionalai kažkokios ryties, sektoriaus, jie nebūtinai yra viešosios politikos profesionalai. Viešosios politikos profesionalas štai sugeba būtent sutelkti įvairias visuomenės grupės, suinteresuotos šalis, dialogui, diskusijai, įsitraukimų į sprendimų paaišką ir susitarimui. Kaip kovoti su alkoholiu, kaip sutvarkyti švietimo sistemą. Tai tampa bendru tikslu. Ir tik tada galima sėkmė. Štai ko labiausiai trūksta. Aš sakyčiau, kad na, tokio politinio profesionalumo įgyvendinant visai neblogas programas. O aš dar tada baigdamas pasakysiu savo įspūdį. Iš tikrųjų, galbūt už visų tų programų, už visų gerų idėjų mums reikėtų tiesiog matyti žmogų, matyti jo siekius, matyti jo laimę, nelaikyti jo kažkokią tai žaliavą arba tokiu daiktu, kuris bet ką turėtų ištverti. Ir toks turėtų būti turbūt ir mūsų bendravimas. Mielas kolega, aš manau, kad viskas tai yra okei. Ir taip yra, žinokit, kai dirbam, reiškia, su vyriausybės atstovais, atprašau, rektorius buvo irgi vyriausybė, problema yra ta, kad labai dažnai sunku peržengti individualaus intereso rybą. Ir mūsų egocentrizmas laimi prieš tos visus socialinius siekius. Tai iš tikrųjų jūs pakartojote mano mintį, bet yra būdų švelnių ir labai civilizuotų suderinti tame tarpe ir interesus. Išspręsti pačias sudėtingiausias problemas. Ačiū už pokalbį. Priminsiu, kad laidoje viešėjo Mykolo Riomerio universiteto docentas Algirdas Monkevičius ir Lietuvos socialinių tyrimų centro darbo rinkos tyrimų instituto vadovas Boguslavas Gruževskis. Laidos įrašą rasite Žinių radijo interneto svetainėje Žinių radijas LT. Susitiksime tuo pačiu metu po 2 savaičių. Jūs klausotės Žinių radijo.